išduoda. Artinas ruduo. Nors medžiai dar žali palaukiai matos, bet šaltas jau upelyje vanduo. Dar saulė bando mums nusišypsoti, jo šiltos rankos glamonėja mus, bet vėjas pučia ir nesirengia sustoti. Vėsa jo rengiasi užpūsti jausmus. Aš apžvelgiu, ką vasara paliko, guldau į atminties kertes kvapus, susirenku garsus, kurie man taip patiko, ir gaudau savo jom vasaros žiedus. Kai verk širdis žiemos naktį šarmotoj, paleisiu vasaros jausmus slapčia. Pakvips alyvom, ims lakštingalą giedoti ir sužydės ramunė širdyje. Šimtametis pastatas atveria duris į atradimų kupiną žinių pasaulį. Ką rasite jame? To, ko ieškosite. Visi turime ypatingą pašaukimą branginti dabartį. Tad pradėkite kurti savo ateitį. Būkite ateities architektai. Su rugsėjo 1. Atradimus ir žinias, draugus ir bendravimą. Mūsų mokytojams linkiu prasmingo darbo, nuotaikingo ir linksmo laisvalaikio. Linkiu, kad suprastumėt kitus ir patys būtumėte mylimi, kad dalintumėte gėrį, džiaugsmą ir patys būtumėte juo turtingi. Šios gražios dienos proga kviečiu mokinių tėvelius ir toliau būti aktyviais mokyklos partneriais, vedant vaikus pažinimo ir atradimų keliu. Mokykla atvira jums visada, laukia jūsų patarimų ir bendrų sprendimų kartu. Tad visiems linkiu sėkmingo mokslo metų starto. Pirmąją dieną mes irgi buvom maži penktokiukai, kurie su baime, bet pilni ryžto buvom vedami į šią mokyklą. Nei vienas iš mūsų nežinojo, ko tikėtis. Faktas vienas buvo aiškus, jog teks mokytis. Bet nauji mokytojai, nauji mokinių veidai kėlė nerimą. Na, o dabar tiesiog lieka iš to pasijuokti, nes jau esam 12-okai, mokytojai tapo geriausiais draugais, o mokykla antrais namais. Ir liko visai jau nebedaug. 1 metai šioje mokykloje, šiame pastate, ne tik mums, bet ir gimnazijai. Ir mes, 12-okai, jaučiam labai didelę atsakomybę, būdami paskutinė laida šios gražios Vaižganto mokyklos istorijos dalimi. Tai vat, labai norim pasakyti visiems mokytojams ir auklėtojams, kad jūs labai mylim ir tikimės, jog per šiuos metus padėsit mums susidėlioti dar daugiau taškų ant į ir nuvesit mus teisingų kelių. Ačiū.